Totoriai į Lietuvos didžiąją kunigaikštystę iš Aukso Ordos, o vėliau iš Krymo Chanato ir Nagajų stepių pradėjo keltis prieš 625 metus. Atvykėliai iš Aukso Ordos minimi 1397 m. Liepos 8 dienos pasiuntinybės instrukcijoje. Totorių kalbinė asimiliacija įvyko 16–17 amžiaus sandūroje. Praradę savo gimtąją kalbą priklausiusią tiurkų šeimos kipčiakų kalbų grupiai, jie pradėjo vartoti rusėnų, o vėliau į lenkų kalbas. Iš daugelio priežasčių, nulėmusių greitą gimtosios kalbos netikimą, visų pirma minėtinos dvi. Pirma, totorių rutinizacija vykusi 16 amžiaus pirmoje pusėje dėl rusėnų ir rutinizuotų lietuvių aukštesnės kultūros poveikio. Antra, tai kad kalbos vartojimo nepalaikė religija. Lietuvos totoriai, išpažindami islamą liturginių apeigų metu, vartojo ne gimtąją, o arabų kalbą, kurios patys gerai nemokėjo. Be to, kalbos išnykimui galėjo turėti įtakos ir tai, kad atvykėlių diaspora sudarė įvairių skirtingų laikų atkeliavusių genčių atstovai, kalbėjo nevienodais dialektais. Karinė tarnyba, dėl kurios buvo ilgam išvykstama iš gimtųjų namų. Nekompaktiškas apgyvendinimas, mišrios santuokos su krikščionėmis. 16 amžiuje atsiranda pirmos totorių rankraštinės knygos. Bene žinomiausia šių knygų Ivano Luckevičiaus kitabe esantis įrašas baltarusių kalba leidžia daryti prielaidą, kad rankraštis sudarytas dar nepasibaigus totorių kalbinės asimiliacijos procesui. O jeigu totoriškai nemoka, tai tegul ketinimams vartoja rusėnų kalbą. Ivano Luckevičiaus kitabas buvo perrašytas 18 amžiaus pirmoje pusėje, tačiau tikėtina, kad dalis tekstų galėjo būti sukurta dar 16 amžiuje. Jausdami būtinybę paaiškinti svarbiausias religinės dogmas, totoriai pradeda versti savo religinę literatūrą į rusėnų kalbą, o vėliau nuo 17 amžiaus ir į lenkų. Greta slaviškų gausų tekstų ir arabų bei tiurkų kalbomis. Viena iš šių rankraščių knygų ypatybių yra tai, kad tekstai slavų kalbomis užrašomi arabiškais rašmenimis. Priklausomai nuo turinio, totorių rankraščiai skirstomi į grupės. Tai gali būti koranai, tefsyrai, korano vertimai su komentarais, kitabai, knygos, hamailai, maldaknygės, be maldų juose taip pat apstu liaudės kūrybos, patarimų įvairiais kasdieniais gyvenimo klausimais, burtų. Tečvidai, tai yra Korano skaitymo taisyklės. Totorių, tai rašytinė tradicija šiek tiek modifikuota ir modernizuota, išliko iki mūsų dienų. XIX amžiaus pabaigoje atsirado hamailų rašytų kirilica, o 20 amžiaus 90-ame dešimtmetyje ir mašinėlė atspausdintas kitabas lotyniškais rašmenimis. Kitabai vienas iš svarbesnių rašytinių žanrų. Išvertas iš arabų kalbos, kitabas reiškia knyga, tačiau taip totoriai vadino ne bet kokias, o tik didelio formato į apimties knygas. Kitabai Lietuvos totoriams turėjo didelę kultūrinę ir šviečiamąją reikšmę. Iš jų buvo galima sužinoti apie musulmonų apeigas, tradicijas, susipažinti su populiariaisiais hadisais, tai yra padavimais apie pranašą Muhamedą ir jo pirmtakius. Daug vietos juose užimdavo rytų tautos apysakos, folkloras, kartais biblinės legendos. Kitabai būdavo akylai saugomi, o 16 amžiuje net yra rašomi į testamentus. Neretai kitabų puslapių pakraščiuose atsirasdavo vertingų asmeninių įrašų apie kelionių įspūdžius, svarbius šeimos įvykius bei kitų įrašų, liudijančių tų laikų gyvenimą. Daugelio kitabų turinys yra panašus, nors ir neidentiškas. Kaip pavyzdį galime panagrinėti vieno iš žinomiausių ir bene geriausiai ištirto Ivano Luckevičiaus kitabo turinį mokslo bendruomenė ir visuomeniai pirmą kartą pristatyta 2005 metais Vilniuje išleistame kataloge, o vėliau 2009 metais ir mokslinėme leidime, kuriame buvo pateiktos originalo faksimilės, taip pat teksto perrašas su vertimu lietuvių bei rusų kalbas. Platus ir įvairus šio rankraščio turinys leidžia įlaikyti savotiškų dvasinių Lietuvos totorių gyvenimo vadovų. Rankraščio tekstai yra svarbiausia nuostatų, kuriomis vadovavosi vietinė totorių bendruomenė tiek religinėme, tiek kasdienėme gyvenime
liudininkai. Pagrindinis šio raštijos paminklo temos yra šios. Pirma, kitabe pristatomi islamo pagrindai, tad sužinome, kaip juos traktavo LDK totoriai. Tai savotiškas musulmonų katekizmas, kuriame pateikiama informacija apie svarbiausias šventes, šventus mėnesius ir dienas ir naktis, Ramadano pasniką, maldas, namazo, tai yra musulmoniškų pamaldų svarbą ir taip toliau. Antra, tekstuose ryškus ir moralės kodeksas, apimantis pagrindinės musulmonų pareigas. Juose reglamentuojamas elgesys su našlaičiais, našlėmis, vyresnėmis žmonėmis, kalbama apie pagarbą tėvams, kaimynams ir mokytiems žmonėms, apie svetingumą, gerus ir blogus poelgius, apie tos, kurie nusipelno rojus ar pragaro, apie šeiminius santykius, draudimą girtauti. Trečia, tekstuose aiškinama, kaip suprasti šventąjį raštą, apreikšta 4 pranašams, komentuojama skaičių simboliko šventajame rašte ir kitose jo dalyse. Ketvirta, tekstai supažindina su musulmonų etiologija ir hagiografija, pasaulio ir proto sukūrimu, pranašo Muhamedo gyvenimu ir mirtimi, jo pokalbį su šitonu, pasakojame apie Jėzaus motiną Mariją. Penkta, tekstuose yra demonologijos ir angelologijos duomenų. Rašoma apie tai, ką mėgsta ir ko bijo šitonas, taip pat apie žmonės saugančius angelus. Šešta, kitabe pateikiama tekstų apie musulmonų apeigas ir tradicijas, laidojimo papročius, išmaldos davimą, palikimo reikšmę, būrimus. Beskaitant rankraščių tekstus, gali susidaryti įspūdis, kad tai yra chaotiškas, menkai vienas su kitu susijusių siužetų kratinys, įvairių šaltinių kompiliacija. Tačiau ne vieno tyrėjo darbuose yra pastebėti ir tam tikri tekstų struktūros dėsningumai, panašiai atskirų tekstų stilistika priklausanti nuo pirminio šaltinio. Savo stilistinėmis ypatybėmis kitabo tekstai yra artimi Korano skyriams, vadinamiems sūromis, o dar labiau tefsyrams, tai yra Korano paaiškinimams. Ilgą laiką gyvavo kitabų skaitimų tradicija po penktadieninės maldos mečetėje. Ši tradicija visai neseniai išnyko, nes beveik neliko žmonių skaitančių arabiškais rašmenimis ir suprantančių senų rankraščių turinį. Kita, nemažiau svarbi rankraščių grupė vadinama Hamailais. Tai musulmoniškos maldaknygės, į kurias įtrauktos arabų ir tiurkų kalbomis rašytos maldos, taip pat jų paaiškinimai rusėnų bei lenkų kalbomis. Hamailuose galima rasti ne tik maldų, bet ir medžiagos apie musulmonišką chronologiją, patarimų, kaip gydyti ligas maldomis, sapnų aiškinimų, pranašavimo apie laimingas ir nelaimingas dienas. Kitabuose ir Hamailuose yra 3 pagrindinės siužetinės linijos. Pirmoji – religinė, fragmentai iš Korano, maldos, islamo doktrinos paaiškinimai. Antroji – apeiginė, vardo suteikimas, vestuvės, laidotuvės, apeigos religinių švenčių metu. Trečioji – pamokomoji, didaktinės apysakos, pranašų pokalbiai su Dievu, pamokslavimai. Siužetų branduolys – islamiškoji doktrina, apjungianti visus tekstus į vientisą kūrinį. Tai būdinga ir folkloriniams tekstams, padavimams bei legendoms, sukurtoms dar iki musulmoniškoje Arabijoje, kuriais bandoma pagrįsti neginčiamas tezes apie Korano atsiradimą, pranašo Muhamedo reikšmę. Kitabuose ir Hamailuose esanti folklorinė medžiaga sudaro margaspalvę kerėjimų, gydomųjų burtų ir apsisaugojimo apeigų sistemą, išpopuliarėjusią ne tik musulmonų, bet ir šalia gyvenančių kitatikių bendruomenėse. Ši sistema glaudžiai susijusi su tikėjimais bei prietarais, kurių šaknis glūdi tiurkų perimtos visuotinės musulmonų kultūros kloduose. Šiuose tikėjimuose esama ir labai seno šamanų kulto liekanų, taip pat greta Lietuvos totorių gyvenusių krikščioniškų tautų tikėjimo priemaišų. Koranas, paneigęs burtos traukimo stabus, pripažino astrologinių burtų naudą. Korane rašoma: Juk mes, tai yra Dievas, išpuošiame artimiausią dangų žvaigždžių gražumu, kad apsaugotume jį nuo bet kokio maištingo šėtono. Jie negali įsiklausyti į aukščiausiąjį susirinkimą ir užmėtomi jie iš visų pusių, kad išvytų juos iš ten, ir jų laukia amžinos kančios. Teigiamai, Koranas atsiliepia ir apie būrimą iš paukščio skrydžio. Būrimas iš varno krankimo. Jeigu varnai šeštadienį ryte kranksi, žmogui bus gerai. Allah bilir, tai yra Dievas žino. Jeigu sekmadienį ryte kranksi, nuliūdęs bus. Allah bilir. Jeigu pirmadienį ryte kranksi, apsidžiaugsi.
Jeigu iš ryto antradienį kranksi, bus gerai. Jeigu trečiadienį ryte kranksi, bus kivirčas. Jeigu ketvirtadienį ryte kranksi, saugokis plėšiko arba piktadario. Allah pilir. Jeigu penktadienį ryte kranksi, kažkoks žmogus atvyks. Allah pilir. Dievas žinantis, jis geriau apie viską gali žinoti. Manoma, kad dvi Mekos periodo Korano sūros gali būti kilusios iš iki islaminių užkerėjimų maldavimų. 113 sūra Aušra. Vardan Allaho maloningojo gailestingojo. Sakyk, ieškau prieglaudos pas Aušros valdovą nuo blogio to, kurį jis sukūrė, nuo blogio tamsos, kai jį užkloja, nuo pykčio kerėtojų, kurios pučia į mazgus, nuo blogio paviduolio, kai jis pavydi. 114 sūra Žmonės. Vardan Allaho maloningojo gailestingojo. Sakyk, ieškau prieglaudos pas žmonių viešpatį, žmonių valdovą, žmonių dievą, nuo blogio šnibždančio pagundas šėtono, kuris dingsta tik išgirdęs Allaho vardą, kuris šnibžda į žmonių krūtines, nuo džinų ir nuo žmonių. Lietuvos totorių magija buvo glaudžiai susijusi su medicina. Ja vertėsi savitą totorių grupę vadinamą falčiais arba siufkačiais. Falčiai, mokantis tikėjimo papročius, maldas, išmanantis fizioterapiją, skaitė, deklamavo ir rašė maginės formulės bei užkekimus, kerėjimus, atskleisdavo falus. Žodis fal arabų kalba reiškia pranašišką ženklą. Ypač populiarus buvo falčiajų kerėjimas, perimtas tikėjimų žvaigždžių bei planetų įtaka žmogaus likimui. Dažniausiai taikyti 12 planetų Alkorano ir 7 planetų falai. Alkorano ir 12 planetų falai buvo atskleidžiami sveikiems žmonėms, o 7 planetų ir Abdžad falas, tai yra likimo spėjimas pagal arabišką abėcėlę, sergantiems. Norintis išpranašauti likimą, įspėjimas, kad burtais naudojamasi tik ypatingais atvejais, kai to labai reikia. Prieš pradedant burti atliekamas nusiprausimo ritualas, guslas, skaitomas tam tikros maldos nijet ir su Dievo pagalba atverčiamas pirmas Korano puslapis. Alkorano falas. Atversti Koraną, pirmos eilutės pirmąją raidę iš dešinės pažiūrėjus, 7 eilutėje pirmąją raidę iš dešinės žiūrėti, 7 lapo pirmąją raidę, 7 eilutės pirmąją raidę žiūrėti. Kokie bus išrinktų reiškinių aiškinimai, tokie bus teisingi falai. Jei pirmoji raidė bus alif, to darbo pradžia ir pabaiga bus sėkminga. Sergantis greit pasveiks, keliaujantis greit atkeliaus, gausi žinią iš ilgaamžio žmogaus. Kam pasiryši, viskas pasiseks. 12 planetų falas. Ismail Beigamber alaihi salam Džahafar Sadik. Dievo malonė su juo tarė. Pone, tas falas tau rodo, kad bičiuliai tavo sėkmingi, o priešai nuliūdę bus. Be to, dar šventasis Abdullah Abazovičius tarė. Pone, tavo planeta iš Mušteri žvaigždės, tai yra Jupiterio, kilusi. Pirmoji eilutė rodo. Vieną gerą ketinimą turi, su Dievo pagalba viskas turi būti, kaip sumanėjai. Antroji eilutė rodo, kažką iš savo rankų praradai, vėl grįž į rankas. Trečioji eilutė rodo, iš didžios vietos tau sėkmę rodo. Dievas tau naudos suteiks, gyvenimas pradžiugins. Ketvirtoji eilutė rodo, tėvo ir motinos maldomis Dievas tau ko nors pagelbės, ir kur eisi, ir kelyje, ir darbuose seksis, po to būsi laimingas. Penktoji eilutė rodo, iš sūnų ir dukrų gerovės nebus, jei pasikliausi kuo nors kitu. Tavo lemtis parodys gerovę. Šeštoji eilutė rodo, darbe ar kitose reikaluose gerovės sulauksi. Septintoji eilutė rodo, į kelionę turi vykti, laimingai, gerai, sveikas nuvyksi. Aštuntoji eilutė rodo, jeigu baisų sapną sapnuoji, laimės ir džiaugsmo sulauksi. Devintoji eilutė rodo, reikalai pašlijo, Dievo raštus su savimi nešiok, reikalai išsispręs ir 2 pasaulių vaizdas bus skaidrus. Dešimtoji eilutė rodo, iš didžios vietos, iš nuošalio sėkmės sulauksi. 11 eilutė rodo, saugokis priešo, jis negeras,
ieško priežasties žalos tau pridaryti, nebūk nerūpestingas. O 12 eilutė rodo, visi reikalai į gerą pakryps, Dieve duok tai. Abdžedfalas. Jei liks vienas pagaliukas, visų pirma sekmadienį apsirgs. Šeštadienį saulėgrįžos valandą pajusi negalavimus krūtinėje arba pavojingai suspengs galvoje. Po 7 arba 9 dienų pagerės. Per 3 dienas arvach maldas užmirusias sielas giedoti ir rusvą avį paaukoti. Jei serga moteris, tai aukoti rusvą gaidį ir atiduoti 3 žvakes į mečetę. Užkalbėjimai. Šiuos 3 ajatus, tai yra Korano eilutes, reikia užrašyti ant 3 duonos kepalo kraštų ir duoti sergančiam suvalgyti. Mielaširdingas ponas Dievas nuo 70 ligų apsaugos. Jeigu Dievas panorės, jo valia ir bus. Štai ajatai. Jeigu kas norėtų sužinoti, ar nesirgs, reikia parašyti šią maldą ant popieriaus lapo ir paleisti į vandenį. Jei priplauks prie kranto, bus sveikas. Jei ilgai suksis per vidurį, tai ilgai sirgs. Ponas Dievas visažinis. Jei nuskęs, mirs. Ponas Dievas žino. Jeigu ligonis nekalba, reikia parašyti ant naujo kaušo ir duoti atsigerti. Pono Dievo valia kalbės. Užkalbėjimų tekstuose neretai pasitaiko Jėzaus, Marijos ir Jono Krikštytojo vardai, taip pat Senojo testamento veikėjo Dovydo, pranašo Elijo vardai. Įdomu, kad tokiuose tekstuose šie vardai užrašomi ne pagal musulmonišką tradiciją Davudas, Isa, Marijama, o jų krikščioniški atitikmenys. Dažnai juos lydi epitetai Šventoji Marija, Mergelė Marija, Palaimintoji mergelė. Jėzus tai didysis pranašas, žmogus, bet ne Dievo sūnus. Meilės šeimoje užkalbėjimas. 4 sura, moterys, 128 ajatas. Jeigu vyras žmonos arba žmona vyro nemyli, reikia nešiotis šitokį užkalbėjimą. Vardan Allaho maloningojo gailestingojo. Jeigu žmona bijo savojo vyro rūstybės arba jis jos vengia, tai nėr jiems nuodėmė nuoširdžiai susitaikyti, juk santaika geriau. Sielas nuolat supa šykštybė, o jeigu jūs būsite labdaringi ir dievobaimingi, iš tiesų Allahas žino, ką jūs veikiate. Magiškasis dua poveikis. Abdullahas Abazovičius tarė, Rezija Allahu anguma. Vieną dieną pas Rasulą, pranašą Muhamedą, atėjo jo malonybė, angelas Džabrailas ir tarė, Ei, Muhamedai, ponas Dievas maloningasis tau pranašė vieną duą atsiuntė. Ta duą 70 įvairių prašymų. Ir šventajam Huseinui atnešė, kad su savimi nešiotų ir giedotų. Jeigu kas šią duą iš vaško lipdydamas 7 dienas vandenyje mirkytų, sergančiam duotų gerti, pasveiks. Kiek žmogus turi nelaimių, ligų, Dievas nuo visų apgins. Jeigu vyras su žmona giedodami suguls, ponas Dievas duos gerą vaiką. Jeigu vyras su žmona nesantaikoje gyvena, to vandens išgerus, pono Dievo pagalba santaikoje gyvens. O kas nešioja, tą nuo žmonių liežuvavimo, nuo blogo žvilgsnio, nuo galvos skausmo, nuo žaibo, nuo įvairių nelaimių ponas Dievas apgins. Tyriant šios unikalius tekstus, labai svarbu atkreipti dėmesį į vietinės istorinės realijas, geografinį peizažą, arabiškų ir turkiškų terminų aiškinimus bei vertimus, šventųjų knygų citavimo tikslumą. Neišimtinėmis, o veikiau nuolat vartojamomis laikytinos tokios tekstuose pasitaikiančios leksiemos, kaip Надворный гетман, etmonas, Воевода, Vaivada, Sigasvetny господин, ponas, Zamki, pilis, Červonės, Auksinės, Grošai, Grašiai, taip pat lygumų peizažas vietoj kalnų, vandens gausa. Be to, vartydami Lietuvos totorių liturginį žodyną, pastebime, kad jis praturtintas lenkų ir baltarusių frazeologija, šioms kalboms būdingais posakiais. Kaip pastebė Stanislavas Kričinskis, Antai Bairamo generolu, juokais vadina atitarnavusi karininką, kuris leidžia kreiptis į jį aukštesniu už tikrąjį vardu.
Pavėluota rytinė malda vadinama ulonų sabachu, tai yra ulonų rytmečiu, kadangi vėlyvoji malda esanti kario privilegija. Viename XIX amžiaus pabaigos, 20 pradžios Hamaile, šiuo metu saugomame privačioje kolekcijoje Minske, neseniai netgi buvo aptiktas lietuviškas tekstas. Rankraštis anksčiau buvo naudojamas Pastovio arba Medelio miesto regione Baltarusijoje, visai netoli Lietuvos sienos. Lietuviškas tekstas tai trumpas užkalbėjimas nuo gyvatės iki Gilimo. Du mokslininkai, profesorius Sergejus Temčinas ir daktaras Michailas Tarelka, siūlo savitą šio fragmento interpretaciją, paremta panašiais lietuvių liaudies užkalbėjimais. Žemė žemybė, tavo piktybė, ažumuž Dievo galybė, ataduok gerybė, žmogaus baltybė. Kaip teigia autoriai, lietuviškas užkalbėjimas totoriškame rankraštėje greičiausiai bus kilęs iš beveik to paties Lietuvos rytų ir Baltarusijos vakarų regiono. Maždaug tarp Dysnos, Tverečiaus, Melagėnų, Adutiškio gyvenviečių Lietuvoje ir Pastovio gyvenvietės Baltarusijoje, kur vėliau ir užrašė totoriai, naudodami arabiškus rašmenis. Įdomų užrašą randame Varšuvos universiteto orientalistikos instituto Islamo ir arabų kalbos fakulteto bibliotekoje saugomo Hamailo, datuojamo XIX amžiaus pabaigą, apsauginiuose puslapiuose. Nuo epilepsijos taip reikia gydyti. Nuėjus į kapines, nuo 3 kryžių paimti samanų ir nunešti į bažnyčią, kur vyksta mišios. Laikyti tas samanas bažnyčioje 3 dienas, po to užplikyti kaip arbatą ir duoti gerti, o samanas tas sudeginti ir tais dūmais aprūkyti ligonį. Taigi matome, kaip islamas prisitaiko prie vietinių tikėjimų ir papročių. Savita Lietuvos totorių kultūra susideda iš daugelio elementų, vienaip ar kitaip atkeliavusių iš įvairių kultūrų ir tradicijų. Visi šie elementai sudaro organišką junginį, kuriame visi naujadariai ir skoliniai laikui bėgant buvo sutotorinti, priimti kaip savi. Apibendrinant, galima pasakyti, kad Lietuvos totoriai yra ilgiausia be pertraukų Europos teritorijoje gyvenanti musulmonų bendruomenė. Laikui bėgant suformavusi savitą etninį islamą, tapusi neatsiejama jos kultūros dalimi. Šiais laikais Europai naujai atsiveriant musulmonų atvykėliams, Lietuvos totoriai gali pasitarnauti kaip puikus ir taikus jų sugyvenimą su krikščionimis pavyzdys. Lietuvos totorių bendruomenės per ilgus gyvavimo amžius šalia kitų kultūrų yra puikiai integruotas į kultūrinį, politinį, socialinį ir ekonominį šalies gyvenimą. Dėkoju, kad žiūrėjote. Su jumis buvau aš, Galina Miškinienė, iš Vilniaus universiteto Baltistikos katedros. Jei susidomėjote Lietuvos totorių kultūra, ar turite klausimų, galite susisiekti su manimi nurodytais kontaktais.